Jūsų komentaras apie rungtynes, kas šiandien lėmė tą pralaimėjimą? Pirmiausiai skirčiau, kad mūsų komandas, tai mūsų panelės, jos paprasčiausiai net netikėjosi, kad jos gali. Tos pačios pirmos 3 minutės parodė, kad, aišku, susidūrėm su agresyvia gynyba, su daug kontakto, daug jėgos, su daug fizinio žaidimo. Ir be abejo, mes atsiliekam fiziškai stiprokai nuo šitos komandos, bet kai tu tiki savimi, stengiasi bus 100%, kartais gali, ta energija ateina su dideliu noru, su didelėm pastangom. Praktiškai mūsų greitas puolimas, ką mes prašėm žaisti lėčiau, žaisti ilgas atakas, kad jos, gintųsi ir dėja mes skubėjom, padarėm skubotų metimų, kiekvienas skubotas metimas kainavo 2 arba 3 taškus. Ir ta pradžia dar lėmė. Ir ne tai, kad mes, lėtėme žaidimą, mes toliau įsivėlėme jų žaidimą ir praradom savo ritmą. Kai tik tai išpildinom kriterinius iki galo ir kantriai, visą laiką pasibaigdavo arba baudomis, arba metimo. Bet nesugebėjom to išlaikyti. Kodėl jūs manot buvo tas netikėjimas savo jėgomis? Nebuvo tai, kad Turkijos prieš tai būtų demonstravusi kažkokius labai didelius rezultatus, iš kur tas? Šito ne manęs klauskit. Šito reikia klausti pačių žaidėjų. Ir vienintelio, ko, sakyčiau, aš jau palinkėčiau, galbūt trūksta to tikro sportinio pykčio, be kurio aukštų rezultatų yra sudėtinga pasiekti. Ir aš tikiuosi, kad eigoje jis atsiras po truputėlį ir mūsų žaidimas gerės. Ar šiandien gal trūko rytų tų taškelių 10-12? Be abejo, trūko. Be abejo, tai buvo žmogus, kuris gal, kažkiek įneždavo truputėlį chaosą, bet jis imdavosi tam tikrais momentais atsakomybės ir nebijodavo ir gynybai būdavo agresyvi. Be abejo, jos trūko. Dabar rungtynė šeštadienį su Sūduvos komanda. Ar toks didelis pralaimėjimas nesugniuždys komandos? Ar? Jeigu tokie pralaimėjimai gniuždytų, man atrodo, būtų sudėtinga iš vis karjerą kažką pasiekti. Pralaimėjimai turi grūdinti, turi mokintis. Aš manau, padarysim rytoj tam tikras išvadas, analizės ir ruošime šeštadienį.